Ir vėl Kadas. Šį kartą Gūžiuose. Nerealus miestas. Smagus žmonės. Labai, labai žaismingai vaikai. Tiesiog malonu čia būt. Ten trečia diena ir pradėjom rimtai darbus. Visi užsidegę, akis blizga, šveičiam, kalam, sukam. Mūsų ir vaikų sugalvotas objektas yra vaikų bendruomenė. Šiandien darom supinės, karstinės ir kulbės. Šitą švažyklą gal darysiu. Visą kaimą sutvarkyčiau ir dar, kad būtų įdomu kaime. Ir dar padėtų, kurie neturi, kur gyventi, jie pastatytų babą. Norėjom ir to, o man dar kilo mintis padaryti vaikų bendruomenę. Ir reikia vaikų bendruomenėje kažkokios erdvės, kurie galėtų susitikti, kurie galėtų apsitart ir kur turėtų, kur pakabinti skelbimą. Tai yra tarp keturių medžių kuriama erdvė, kuri apjungtų keletą zonų. Objektas yra šalia bibliotekos ir vaikai pasiūlė tokią idėją, lauko bibliotekos idėją. Tai jie galėtų pasiimti knygą ir išeiti skaityti ne bibliotekoje, ne namuose, bet būtent lauko bibliotekoje. Turime ir labai mažų vaikų ir paprastai kadė taip ir būna, kad su mažais vaikais yra lengva daryti pirmąją kūrybinę užduotį, bet turime ir vyresnių vaikų, tai jiems yra 18 metų. Turim savo pasisveikinimus. Kaip jie atrodo? Va taip va. Va taip, su visais sveikinimais. Maitina skaniai. Labai turim nuostabią komandą, kuri pati verda, pati kepa. Tai aš dažniausiai darau valgyti ir esu atsakinga už visus žaidimus. Kadas tai tikras atostogas.